Taip. Labas, draugai. Jau matau, kad uždėjo širdutę. Tikitės, kad bus įdomu. Tikiuosi, tikiuosi. Taip, gerai. Kaip visada žinot, ką padaryti reikia. Pasidalinti, uždėti, pakomentuoti. Jeigu gerai girdit mane, matot, viskas ok. Jau būtumėt parašę. Tai reiškia, viskas gerai. Kokybė gera, garsas geras. Labai įdomi tema. Labai įdomi tema. Turbūt reikėtų jums ją įdėti. Uno momento. Ir palaukiam, kol pasidalinsit. Uždėsit širdutę, pasisveikinsit. Pas mus tokios taisyklės. Draugiškos. Be prievartos, bet draugiškos. Taip. Ok. Nu, čia taip platu. Bet pidėsiu kitokį tekstą, kad daug suprastų, kas prisijungs. Vėliau. Gerai. Taigi, nu kiek, jau galim pradėti iš karto. Pas mus šiandien tokia tema įdomi. Kokie pavojai? Kokie pavojai, kas lypi tam savygdos kelyje? Kodėl? Kas įdomu labai, ne? Kodėl? Tiek daug žinių, bet nėra tiek žinių, knygų, meistrų, psichologų, psichiatrų, koučių ir taip toliau, taip toliau, taip toliau, bet rezultatų pas žmonės nėra. No, tiek daug, kiek, nežinau, atsiranda net su šių sričių specialistų, metodikų, ko tik norite, bet kažkodėl tai pas žmonės rezultatas, pasiekimai neauga taip. Ir kas keista, kad atsiranda vis daugiau knygų, ne, vis daugiau gūrų ir taip toliau, bet psichologinių problemų daugėja, vaistų ir ligų atsiranda vis daugiau, psichologų, psichiatrų, kurių nu, reikia žmonėms, ne, nes žmonių daugėja, skirybų daugėja, keista, kodėl tai. Ir be abejo, nu, sakykime, kad aš žinau tiesą, ne, kažkokią tai super tiesą, vienintelė, aišku, tai yra keista, bet visgi mano patirtis jau 20 metų, kai mano kiekvieną dieną šis ir mylimą veiklą, ir hobi, čia viskas kartu su mokymu susiję. Be abejo, atvedė patik metų vat, sukurti universitetą, 12 mėnesių. Kas yra Aliansium, parašykite, aš, arba parašykite Aliansium geriau, jeigu jūs čia esate su mumis. Tūkstančiai žmonių praėjo, kiek 5 metai. Tai be abejo, aš turiu sąlyčio, ne, su, nu, aš kai renkuosi informaciją, kai aš domiuosi, be abejo, nu, platmiai internetiniai, pasitaiko nu, į visi žmonės, kurį jūs pažįstat, kurį nepažįstat, ne, ir šis laivas turbūt paskatino mane, būtent paskatino, nes 10 metų stebiu žmonės ir kas keista, ne, tarkim, tiek žinių, kaip aš pasakiau, nesikartosiu, bet rezultatai nėra tokie stulbinantis. Ir aš pradėjau galvoti, čia paskutinį mėnesį galvoju, kur problema. Kur problema, dėl ko taip yra. Jokių būdų neminėsiu jokių vardų pavardžių, nes nėra jokių ten blogo žmogaus ar blogo mokytojo, ne, to nėra. Nereikia galvoti, kad problema yra kažkur kitur, bet visgi problema yra. Tikrai nėra. Jie sąlygoja daug faktorių, bet mums geriau suprasti, kas tai yra, negu ten kokie faktoriai ir taip toliau. Ir priejau prie tokių išvadų. Apsirašiau taip, maždaug 3, 4, 5, 6 priklausys nuo jūsų klausimų, tokias pagrindinės problemas, sakykime, dėl ko žmogus negali progresuoti, neauga, kas stabdo, dėl ko kas vyksta. Ok, taip. Sekmadienis karšta, bet 50 plus žmonių prisijungia, super. Bus šitas video mano YouTube. Taigi, pirmiausia, kaip pasakyti, nu, reikia tai pasakyti, ne, aš esu parašęs 3 knygas, 4 šitą apie universitetą, jeigu kas nors žino universitetą, kuris sukūrė jūsų tautietis, lietuvis, tai dar apie kurį parašęs knygą, parašykite jį, norėčiau susipažinti. Taigi, jūs galite tame sudalyvauti, savizduokit, sudalyvauti 12 mėnesių mokymuose, su manim kartu. Ir 10 metų atvedė prie tokių dalykų. Kodėl? Nes aš turiu vidinį poreikį. Nu, tobulėti, sakykime, ne, keist pasaulį, įtakoti pasaulį, palikti kažką po savęs. Tai yra mano tokia
trigeriai, vertybės, iniciacijos vidinės, mes visi jų turime. Na, aš turiu tokias. Aš mėgstu kurti, aš mėgstu tyrinėti. Ir betyrinėdamas ir prieidamas prie universiteto, ne, kodėl aš jį sukūriau vienas, kaip galvoju? Nu, vienas yra su artimai žmonėmis, su komanda, bet turiu minėti, kad kodėl ne su kitais specialistais? Kaip galvojat, aš bandžiau ten su kitais specialistais, dabar sakau, aš nevardinsiu jokių vardų pavardžių, ne? Aš apibūdinsiu problemas, kurį galbūt nesupranta kiti ir galbūt ir aš. Aš galvoju pirmiausia apie save, ar aš nedarau to. Na, tikėtina, aš irgi darau ir dariau, bet aš pasirinkęs savo gyvenimo kelią, tai yra kurti tokias metodikas, kurias jūs paimat, išmoksit ir viskas. Tai yra, jūs išmoksit, nežinau, vairuoti savo emocinį intelektą, viskas. Viskas, taškas. Tai yra išmokti vairuoti automobilį. Ne, jūs norėtumėt mokintis vairuoti automobilį visą gyvenimą, pasiteisindami, kad, nu, visą gyvenimą gyvenk ir mokinkis, reikia tobulėti. Ne, jūs norite išmokti vairuoti. Tai va taip pat aš stengiuosi, ką aš duodu, tai yra, kad jūs išmokot viskas, tai jūsų, jums priklauso. Įgūdis plaukti, vairuoti, dviratį, žinau, dar ką nors, snieglentę, burlentę. An kiek įmanoma, tai sudėtinga. Ir tam kelyje, kaip galvojate, ar aš nebandžiau sujungti kuo daugiau lektorių ir tų žmonių, specialistų savo sričių, niekas, pavyzdžiui, nebejoja, kad jie specialistai, viskas ok, kodėl jų nėra? Atsakysiu. Nes tai yra pinklės, su kurias galite jūs pataikyti. Todėl pas mane ten dviejų pamokų gražinimo garantija, ne, mokymų garantija, ne, ir taip toliau, nėra jokių pažadų, greičia ar dabar. Tai aišku, ką aš bandžiau sukurti, ne, daug žmonių pritraukti. Ir kodėl man nepavyks? Todėl, kad visiškai kitokie mokymų kriterijai. Žmonės dažnai pasiklydė iš tikrųjų, net tame, ką jie patys transliuoja. Toliau, tai 99% tai yra jų vienintelis pajamų šaltinis. Ir aišku, jie prisiriša prie to. Ir jie nenori, kad tai nustotų. Be abejo, man atviru tiek susako. Aš nenoriu čia kažką atiduoti. Aš noriu tame būti, aš noriu iš to uždirbti, kaip man susikurti pasyvias pajamas, kaip man turėti nuolatos klientų, kaip man juos prieš prie savęs. Tai yra atviru tekstu kalbama. Aš jūs nekritikuoju nieko, bet aš kalbu apie pavojus tiems. Aš irgi buvęs tokiuose. Ja, aš buvęs irgi, kai pradžia mano kelio buvo mokytis, ne, kodėl aš viską savo pradėjau kurti. Nes mane irgi traukė į amžiną kovą su pačiu savimi, į amžiną netobulumą, į amžiną atidėliojimą, į amžiną vis nepatenkinamą savį, nes aš esu nepakankamas. Tai nedavė man jokio rezultato ir neduoda galbūt jums. Galbūt neduoda jums. Tai ne vienintelė, kad kiti kalti dėl jūsų. Nu, kas matys šitą video, pamatys ten tūkstantį žmonių, ne? Aš jūs kreipiuosi. Tai ne vienintelė jo, kad jūs nekalti. Yra, aš pasakysiu, ir apie mūsų pačius. Ne, kad mes tingus, mes nedarom kas sutarta, mes nesilaikom tų strategijų, metodikų. Čia kitas klausimas. Šiandien apie tai. Šiandien apie išorinius pavojus, kurie yra realūs. Taigi, viena iš priežasčių, tai yra tai, kad žmonės tai yra vienintelis jų mokytų iš šitų gūrų, vienintelis pajamų šaltinis ir nenori jūsų prarasti. Deja, tokia mūsų sistema. Aš asmeniškai su savanaudis egoistės dėsime visus kersas ir aš nepateisinu jų. Bet aišku, jokių būdų aš jiems niekada nepasakysiu, nedaryk, tu blogas, niekada. Bet aš asmeniškai turiu nuomonę apie tai, aš nepateisinu tai. Todėl aš niekada tokiu nebūsiu. Bet, sakykime, man lengva kalbėti. Ne, tai ne vienas mano pajamų šaltinis, tai ne vien mano, čia mano hobis, mano meilė, mokyti, rašyti knygas, rašau ketvirtą, nu jau penktą, jeigu su aliancimu, žinau, kokia bus šešta, žinau, kokia bus septinta. Aš nu, patiriu. Aš darysiu tai nemokamai, aš darysiu tai mokamai. Man nesvarbu. Todėl aš laisvas nuo šitų dalykų pririšti jūs į nuolatinį kažkokį ten savęs paieškos ir tobulėjimą. Tuo pačiu aš negaliu jums uždrausti tą daryti. Nu, niekas jums negali to uždrausti daryti. Maža to, prieš kokius 6 metus aš sugalvoju tokį projektą, aš galiu daug faktorių papasakoti apie vaikų namus, kurias rėmiau, kaip man mokesčiai pasakė, kad tu negali. Aš parašiau pats knygą, pirmą atspausdinau knygą. Už savo pinigus sumokėjau, nu, spaustuvį, mokesčius, PVM, visą tai ir norėjau padovanoti ir man sako, ne, dar susimokėjau. Tai aš galiu daug pasakoti, bet čia daug kas atrodys, kad aš skundžiuosi. Nu, yra tokia sistema, bet žiūrėkit, kaip įdomi. Aš padariau tokį projektą, sugalvojau, kad aš tai jums tikiu. Maždaug prieš 6 metus. Gal kažkas prisimena apie tai, aš matot, nelabai taip mėgstu prognozuoti, bet ir aš tiesiog dabar vedu jūs prie suvokimo, kokiam pasauliu mes gyvenam. Aš taip pat gyvenu.
Aš sugalvojau tokį projektą, aš tam tikiu. Jo, aš jau vis tiek jau, kaip ir, nu, buvau žinomas, aš transliuoju kažkokias tam tikras vertybės, man atrodo jos visiškai adekvačios. Ir aš tam tikiu, noriu skirti jaunimui. Nes jaunimas, jo, reikia rūpintis, nu, ir senimu, jo, bet iš esmės jaunimas yra ateities. Jo, senimas, nu, nepykite, nu, aš jau irgi dinozauro pavirstu, ne, stengiuosi jo nebūti, bet pavirstu, jo, mes jau tokia kaip ir praeitis. Jo. O jaunimas ateityje, tai reiškia, koks bus jaunimas, tokia bus mūsų dabartinis gyvenimas ir mūsų ateityje šalies, valstybės, pasaulio. Ir daug kas pasimetė, jo, aš bendrauju, dauguma iš jūsų, visų, kas žiūri, turi vaikus, sako, pasimetė vaikai, nežino, susideda su blogo kompanija ir taip toliau. Tai yra, kad, nu, yra mažai, žmonės daro podcastus įvairius įdomius, bet mažai informacijos, kas, ko gali tapti žmogus. Ir sako, aš tai jums tikiu. Ir paimam interviu iš sėkmingų žmonių, kurie praėjo savo kelią patys asmeniškai, kurie pradėjo nuo nulio ir taip toliau. Aš išinčiu, ir šitie žmonės visi transliuoja, nu, duoda interviu, kažkas turi savo YouTube, tai yra ne tai, kad jis niekada to nedarė, aš jį paprašiau. Visi žmonės, jie dalinasi kažkom. Ir mes įsiuntėme netoli 100 pakvietimų, kad tiesiog nemokamai, aš padarysiu pats puslapį, aš nieko to neuždirbsiu, nieko nereikia, reikia iš jūsų interviu, ten padarysim viskas gražiai, tai bus jūsų interviu ir galės jaunimą žiūrėti, kaip patarimus, taip toliau. Pažiūrėsim, kas iš to gausis. Tiesiog, tai nereikia, mes atvyksim nufilmuoti jūsų interviu pas jūs, kur pasakysit, patogiu jums laiku, galim zoomu, kaip norim. Kaip manot, kaip atrašė? Nu, pabandykit. Ką šitą žino istoriją? Nedaug žmonių, bet nerašykit. O, nu, 100 žmonių įsiuntame. Tai yra realus, galėčiau įrodyti. Realus, parašykite. Kiek žmonių, jie transliuojasi, kad jie faini, nuostabus, jie viskas ok. Nu, Vytautas sako 10. Kiti, 100 žmonių kiek atrašė. Nu, suprantat. Vaikam padėti, jaunimui, reikia podcastą, jiem, aš be abejo, aš atsiunčiu, kokie klausimai bus. Jo? Ten 5 problemos, kokios iššūkėt, 5, ką jis įveikėt, kažkokie patarimai, nu viskas gražiai, jokio, aš nepardaviniečiu, nes jūs matot, pas mane ne YouTube'as monetizuotas, ne Facebook'as, ne TikTok'as, ne Instagram'as, ne monetizuotas. Man tai yra žaidimas. Tai va, jūs visi neteisius, nulis. O vienas žmogus, kurį jūs 100% visi žinot, atrašė, niekada man čia nerašyk, nesiūlyk savo nesamą. Nulis. Nulis. Tai va, okei, paklauskit mane, kiek aš atsisakiau kažkur nueiti ir kažką pakalbėti, pravest, padiskutuoti. Kiek, kaip manot, parašykit, kiek kartų aš atsisakiau, jeigu mane kvietė. Jei, nu, mane ačiū Dievu, pažiūri, matyt mano YouTube, mane nekvies, pažvengti. Dar kažką dar, ne? Nu, supranta, kad aš kalbu savijugdą, santykį, žmonės, biznis, emocinis intelektas. Nu, tą aš kalbu. Galime pažiūrėti, paskraidyti, pamatyti jo vertybės. Supranta, tai kaip mano, tu mane kiekvietė, ja? Nuo LNK, TV3, podcastų, viskui, jaunimas, 18 metys, vyresnį, bet kur. Kiek aš kartų atsisakęs? Prašo Karolius, 10 kartų. Niekada nesisakęs. Nulis. Nesu nekartus sakęs. Keista. Dabar, kapitalistinė mūsų pasaulyje aš elgiuosi negerai. Jeigu mano vienintelis dievas yra pinigai. Dabar, ar mas mane mokymai geriausi? Ne. Nu, aš nežinau, aš tikiu 100% geriausi. Jeigu aš galėsiu sukurti geresnius, aš sukurčiau, ne? Bet tiesiog, nu, ar aš galiu sakyti taip? Ne, aš nepažįstu viso pasaulio žmonių. Suprantu. Ir čia labai, labai įdomiai, ne? Ir aš, aišku, vėlgi galvoju, kodėl. Aš jokių būdų negalvoju, kad aš esu geras, aš esu Dalai Lama, motina Terezė, o visi kiti niekšai. Ne, absoliučiai ne. Pas mus skiriasi vertybės, pas mus skiriasi mąstymas, pas mus skiriasi norai, tikslai, galbūt man ne tiek daug reikia kaip jiem, ne, ir taip toliau, taip toliau. Čia įvairūs dalykai. Bet man nedomino ne tai. Aš tiesiog jums įvedžiau, kad nu, suprastumėt realybę, su kuria aš susiduriu. Ašgi tik nuo savęs nusliuoju. Aš nepasakau, kad aš girdėjau, kaip Jonas sakė Petrui, o tam pasakė ten aklas, kuris buvo kurčias. Nu, suprantu. Ir aš galvoju, gerai, kas vyksta, kodėl? Ir aš priėjau prie kažkokių išvadų. O tos išvados mane domina tik tai mano mokinių, žiūrovų gyvenimo kokybei. Nu, aišku, mane pati domina, okei, ką aš turiu suvokti, kad taip yra. Nu, kodėl? Dėl ko?
Nėkiu būdu, kad aš idealus ir aš toks fainas ir manęs bijo, to, kad aš kalbėsiu tiesą arba pasimatysiu jų veidmeniški veidai. Nežinau, gal, nežinau, gal, bet iš esmės mane domina. Ir aš ką radau? Slypi pavojus, aš jau tik noriu pasakyti. Nesgi mano tikslas yra koks. Aš noriu labai greit siekti savo tikslų. Aš nenoriu siekti po 5 metų, kad aš būsiu pasiruošęs pensijoje, ne. Ir aš, aišku, kai man tai yra vertė ir vertybė, ne, aš labai greitai viską keičiu. Man atrodo, kad ir jums tai būtų naudinga. Ne, aš dalinuosiu savęs. Gal yra tokių kaip aš, kurie nenori laukti nušvitimų 35 metus, ne, arba nenori laukti kažkokio tai gražių santykių, ar gero verslo, ar pamai emocinės būsenos kažkada. Jūs norit, kad tai būtų vakar. Nu, aš tikiuosi. Pasakykit, tai jūs norėtumėt, kad būtų tai jau vakar. Ką jūs norit dabar, kokius tikslai, svajonės, vertybės, vidinės nuostatos, ne, jūs norėtumėt, kad būtų vakar ar kada nors. Tai parašykit vakar, o kas nori kada nors, tada kada nors. Nu, gal yra žmonės, o taip nori. Žinot, kaip būna, nori norėti. Nenori, ne, dar, nežinau, būti turtingo, noriu norėti būti turtingu. Ir tada nereikia nieko daryti šiandien. Suprantat, jeigu aš noriu norėti, tai tada galima nieko nedaryti šiandien. Jeigu aš noriu, aš darau. Vat visą savybę realiai. Visą psichologiją, psichiatriją, ne? Kad yra modelis gyvenimą, gali norėti. Ja, norėti kažko, aš vis noriu. Kaip sako, negalima gyvendyti savo svajonę, nes jeigu tu gyvendysi, to neliks svajonių. Suprantat, kaip įdomiai. Nu, koks jokinga, bet žmogus gyvena kančioj. Ne, jeigu būtų visi laimingi ir mes šitokie bajerojam ir viskas okei, tai tada gerai. Bet tai, jeigu ne, aš tengiuosi būti jūsų paslaugom. Okei. Okay. Nu, šitoks. Nu, jau 100 žmonių beveik susirinko. Okei. Okay. Toliau. Tada aš galvoju, gerai. Nu, okei, okay. Įsiaiškinam, kad kažkas nesuinteresuotas, kad mes, aš irgi mokinuosiu, kad mes pasiektume greit savo tikslų, nes jeigu mes pasieksim, tapsim, žiūrėkit, sąmoningi, emociškai, stabilus, turtingi, mums nebereikės. Ir mes gal netapsim konkurentais. Jo? Nu, konkurentais. Aplenks, kaip ten, mokinys aplenks mokytoją, ne? Suprantat, kas dažnai būna. Kad, nu, normalu. Čia mokytas turėtų norėti, kad didžiuotis tokiu mokiniu, ne? Nes jisai aplenksi galbūt ne kaip mokytas, bet kaip kompozitorius, sportininkas, geras žmogus, šeimos žmogus, verslininkas, vadybininkas, kažkoks ten, taip toliau, taip toliau. Kodėl ne? Nu, gal ir kaip mokytas, nu, okei. Okay. Reiškia, didesnis talentas, reiškia, įdomesnė asmenybė. Nu, taip turėtų būti natūralu. Kaip tėvai norėtų, kad vaikai būtų geresni už juos. Visi tėvai nori, kad vaikai gyventų geriau už juos. Nu visi, net neklausiu. Visi, visi. Tai va taip pat ir mokytas turėtų. Dieto nėra. Ok. Turit klausimų? Nes aš kažkui perėsiu apie ir papasakosiu apie raudonas vėliavas, į kurias jūs turėsite atkreipti dėmesį, kai ieškosite žinių. Ir be abejo irgi galvoju, ir pas mane nėra jų. Nu, tarkim, mano mokymuose, mano kokiam YouTube, gal aš ten žadu kažką vėliau. Aš irgi permašiau tai. Nu, kol kas neištrynė ne vieno YouTube ar nepasakė ne vieno live, kol kas. Gal rasit, atsiųskit, įdėkit. Man įdomu tikrai. Nes aš tikiuosi, nors negaliu būti tobulas žmogus. Gen, nu, tai reiškia, aš kažkada klydau. O, ten galbūt, nu, okei, okay, bet neprisimenu. Kol kas ne. Kad viskam reikia laiko, pagimdyti vaiką, okei. Okay. Bet mes žinome, vaikas 9 mėnesiai, ne 12, ne 3. Ir taip pat mūsų transformacija. Turbūt aiškus, ja? Škus, konkretus laiko tarpas, per kurį mes galim pasikeisti. Nu, pasiveikti, save protestuoti. Nu, pagal mano mokymus. Aš kalbu pagal mano sukurtus mokymus. Tai va, okei, okay, ar turite klausimų, tada perėsiu per raudonų vėliavėlių, per tų problemų, kurios mes visi susidurim. Gal dar kažkokią tai sugalvosiu, nes čia laisvas formatas. Tiemą renkuosiu aš, nebent jūs duosit naują. Okei, okay, žiūrim. Kodėl taip nėra? Rytį, nežinau, paaiškink. Ar jis taip, kad mokinys kodėl taip nėra, kad mokinys negali pralenkti mokytojų? Kodėl nėra? Kodėl? Galima, aš daugybę kartų esu pralenkęs darbovietėj kažkokioj, ne? Be problemų. Mokytojus be problemų. Taip, kodėl? Taip turi būti. Bet dėja, aš nesu su tai žmonėmis, kuriais aš pralenkiu. Tai iškis jie, nu, konkretu, ne? Nenorėjo, kad aš pralenčiu. Ir mane stabdė ir varžė,
patys to galbūt nesuvokdami, bet čiagi ne problema pateisinti jų ar apkaltinti, problema pas mus, kas mes nesuvokim. Kadangi aš esu išprotėjęs žmogus, jo, nu, sakykime, toks, nežinau, gal mažiau turintis stabdžių, mane tai nevaržė ir aš pradėjau augti ir nu, išaugau ir tapau didesnį. Tai normalu. Bet aš neklausiu kitų nuomonės, ar man galima. Taip, manipuliuot galima, ten kažkiek ten galima tą padaryti, bet vis tiek su manim tai nepraeina ilgo laiko tarpą. Galima pusmetį, galima metus, bet po to tiesiog jauti, kad kažkas nesažininga, kažkoks disbalansas, tai jaučiu, ir dažniausiai aš turiu drąsos ir ištrunku iš to. Ir rezultatas parodo, ar buvau teisus ar ne. Tai va taip pat aš jūs sakau, viską reikia pamatuoti. Man patinka metodikos. Jūs, pavyzdžiui, imam jūs. Jūs sakote, mane varžo. Santykiai, darbovietė, aplinka, tėvai varžo. Ok, surinkite valią į kumštį, ar kaip ten sako, ir ištrūkite. Ir tada pamatykite, ar tikrai varžė, ar tai buvo iliuzija. Suprantu. Tai va, dabar, ar aš visur ištrūkau ir buvau teisus? Ne. Ne. Tačiau, kad ne. Ištrukau, nu, sakykime, galėjau grįžti į įmonę, taip susidarė, bet galėjau grįžti pas tokvietę, kuri buvo parduota už 15 milijonų. Na, nu, tarkime, ir, nu, galbūt pretenduočiau kažkokį opcioną, jeigu būčiau su ją ten 5-7 metai. Gerai, blogai, aš nevertinu, bet ištrukau, o rezultatas yra. Ir yra tokių dalykų. Nu, kažkokių santykių, ne? Negailėstys jokių būdų, bet turim, kad, jo, o kažkur tai, cik, ačiū Dievui. Tarkim, kad aš išvažiavau iš Vilniaus gyventi, o iš Kauno gyventi į Vilnių. Super ištrukimas, ne? Ten dar. Todėl, nu, nebūna idealių, nu, aš neidėlus, gal būna idealių, bet aš neidėlus. Ir buvo kurtas ištrukimas. Parodė, kad aš neteisus ir aš nesukūriau kažką to, iš ko ištrukau didesnį. Na, bet jeigu procentaliai, nu, aš bent taip pagal savo, matau, kad, nu, apie 50%. Tai iš tikrųjų blogas rezultatas, nes, aiškiai, apie pusę aš ištrunku ir neteisingai, o apie pusę aš ištrunku ir sukuriu kažką daugiau, ir, aiškiai, mane varžė. O kitur, aiškiai, mane, nu, dabar suvaikiau savo, kad netoks didelis procentas mano sėkmės. Netoks didelis. Įdomiai. Ok. Taip, Karolis klausia, kodėl tampame nuomonės įkaitais? O ką reiškia nuomonės įkaitais? Nežinau. Čia ką apie mus galvoja? Jeigu ką apie mus galvoja, tai mūsų taip auklėjo. Būk geras, ypač vyrus. Kas mūsų ugdė ir auklėjo? Mamos. Ką sako mamos? Kaip mokina? Kodėl vyrai silpni? Mes augina mamos. Ja? Ypatingai, jeigu dar vienos mamos. Reiškia, nėra jokios vyriškos energijos ir vyriško pavyzdžio. Nu, čia psichologija, bet ten labai primityviai paprasta, reikia ją suprasti. Kaip mokina? Būk geras, būk atsargus, būk švelnus, rūpinkis mamą, gerb mergaitės. Tai yra taip, taip ir turi. Vyras taip nesakys. Sakys, kovok, laimėk, kovok, nugalėk, ką čia ir taip toliau. Tai yra balansas ganasi, moteriška, vyriška. Jeigu jo nuomonė kada svarbi, kada auklimas yra daugiau moteriškas. Jeigu dabar aš Karolis paklausiu, tai būtų nuo savęs, nuo vyro. Vyrui neturi būti svarbi kitų nuomonė. Ne visiškai jis turi būti, jo. Dievas geras. O nu, neturi būti svarbi. Aš žinau, ką aš noriu, aš žinau, ką aš darau, aš einu ten. Viskas. Jeigu aš abejosiu, klausiu kitų nuomonės, arba ten man, ką daryti darbę, aš grįšiu pa žmoną ar klausiu, nu, bus problemų. Nieko nepasieks toks vyras. Tai formuojame vaikystį, reikia būti gerų, klausyti mamos, po to reikia klausyti auklėtojos darželę, paskui reikia klausyti mokytojas, pedagogės. Ja, būti gerų, fainų. Ja. Svarbu, ką apie tave pasakys. Svarbu, kad mamai gėda nebūtų eiti į mokyklą ir išgirsti, kad jos vaikelis buvo nedoras. Jai bus gėda dėl tavęs. Tada mums tampa nuomonė labai svarbi, kuri mus veda į prarają. Ok. Nu, čia tokios temos. Tai ir sukurta, kad... Nu, sukurta tam, kad jūs ateitumėte tas temas giliau. Privačiai, sekmadienis, o dabar aš baigsiu laivą ir pas mus bus uždara pamoka. O norite, ateikite, galite šiandien vakarį ateiti ir užduoti savo klausimą, ateiti į eterį ir gauti, jo, nu, sakykime, sąlyginai individualią konsultaciją, ne? Nes ten tik saviškai, prašau. Įdėkit kas nors nuorodą aljansiumus Start Your Life, kad atsigyti. Metai 400 eurų. Jeigu jūs negalite tiek į save investuoti. Ok.
Jo, kodėl sukūrė universitetą? Nenumečia jums kažkokius mokymus. Kodėl yra priežiūra? Kodėl yra... Aš duosim to, kad aš žinau, ką darau. Jo, tai, tai yra toks faktas. Ok, nes tai yra geriausia jums. Gerai, einam prie raudonų vėliavėlių. Viską mato ir viską girdit? Kampos, nežinau, čia kažkas. Facebookas, Facebookas, kaip ir viskas, ok. Draugai, viskas gerai, girdit, matot, par, uždėkit pliusuką. Iš Izraelio yra. Bonjour. Taip, ok. Parašykite, uždėkite pliusuką. A, super, ačiū, Kristina, Vytauta, ačiū. Gerai. Vydai, ačiū, visiems ačiū. Gyvi visi. Adieta, ačiū. Sigita, ačiū, visiems skirmant, ačiū. Smagu, ona, ona. Gerai, dėmesio, dabar svarbu. Kažkiek pažymėjau, užduokit klausimus, kad savo įsiaiškint. Kad savo įsiaiškint. Reiškia, labai daug manipulacijų būtent su savivydu susijusiu sferoj. Kodėl? Todėl, kad daug labai dalykų mes negalim žinoti tiksliai. Tarkim. Tarkim. Tau nepakanka fokuso. Fokuso. Tu negali susifokusuoti. Bet čia 100% tiesa. Mes visi negalim pakankamai. Ir mums pasako, nu, tau reikėtų padidinti fokusą, tau reikėtų susitelkti daugiau. Tai yra manipuliacija. Nėra super sufokusuoto žmogaus. Neegzistuoja, nepamatuotina. Tai yra kas nepamatuotina, kuriuo sako, mokymai yra be galo sudėtingi, daug žmonių didelių. Ten jie nenori kurti, nes tai yra labai didelis pavojus. Tai, iš mano pusės didelė rizika. Ja, todėl labai sunku, jūs nesivizduojat. Kodėl negali atkartoti nieko sukurti universitetą? Gali tik tai ten sukurti, prikviesti saviškių, tokių pačių manipuliatorių ir ten kažką pasakoti. Negali metodikos sukurti. Tu, kad tai yra labai sudėtinga. Taigi, suprantat, tai yra pirma vėliavėlė, raudona, kada jums kalba tokiam abstrakčiom frazėm. Tau reikia daugiau fokuso, to kažko trūksa, tu dar nepakankamas, taip toliau. Tai yra pavojus, visada trūks. Mes nesam, nežinau, optimistas. Ginklas, ne, kuris, va, jeigu pataikė dešimtuką, tai buvo geras fokusas. Mes žmonės. Ir tą manipuliaciją galima. Metodikus, kaip padidinti fokusą, susifokusavimas, meditacija, žiūrėjimas į rožės ten širdį ar kur ten žiūrėti, ko tik galima prigalvoti. Ir jūs ką darot? Jūs nekeičiat savo gyvenimą, jūsų gyvenimas negerėja, jūs nekontroliuojat jo dar mažiau kontrolės. Ir atitinkamai jūsų gyvenimas praeina veltui. Nes jūs medituojat 20 metų, bet nieko bet nepasikeitė. Nes jumis manipuliavo. Tai yra raudona vėliava. Raudona vėliava, pavojus. Reikia išpoti konkretikos. Konkretikos. Galit pamatuoti mano fokusą. Procentaliai. Galit, o, tai gali būti metodika. Ok, to niekas negali. Toliau. Antra. Antra. Vienas atsakymas į visus klausimus. Visos tavo problemos va čia. Kai viskas lengva pasirodo. Tris pamokos, kaip uždirbti, ne, kaip tap milijonieriumi, taip toliau, taip toliau. Ne? Tai yra raudona vėliava labai stipriai. Dabar, nereiškia, kad dabar, tai mokymai turi būti 10 metų. Ne, aš viską pasakiau, kad čia yra noras pasipelnyti ir turėti nuolatinių pinigų srautą, kur atvirų tekstų ir kalbų. Jo, niekas nenori išgydyti žmogaus, niekas nenori žmogaus išmokinti. Jo, suprantat? Todėl, kad praras klientas. Ok, todėl nėra atsakymo viską. Nėra atsakymo visus klausimus. Nėra niekur, kad vat, jeigu tu priimsi mamą ten giminystės trim kartom atgal, viskas įspręs. Feikas, raudona vėliava. Nebūna taip. Tiesiog nebūna taip. Jeigu yra, pasakykit. Jūs sakysit, ne, taip nebūna. Jo? Per paprastą. Trečia. Aš maždaug taip. Diagnostika daroma labai greitai. Suprantat? Tai yra, nuvažiuosiu į stovyklą, užsikasiu į žemę, pakvėpuosiu, rebriefingas, ten nežinau, ką nors įsivalysiu, nežinau, užpakalį, taip toliau, ir grįšiu nušvytęs. Žmonės bando su savimi išsiaiškinti pusę gyvenimo, jeigu ne visą, bando iš visų jėgų, daro daugybę darbų, nežinau, krausosi, ne, tu kaip aš, ne, tai šimtai verslų, 30 kartų krausiuosi, pažiūrėjau 55 šalis, ko tik nebandžiau, ir savęs nežinau dar visiškai, ne, suprantat? O čia diagnozė greit, ja, greit, astrologija,
chiromantija, chrinomantija, numerologija, veidoskaita, ausoskaita, nežinau, nososkaita. Viskas, viskas su tavimi aišku. Dabar, ar tai neveikia, tai turi, nu veikia, taip, nu procentas, procentukas, gal pusė. Viskas kita yra viskas kita. Ir todėl, kaip žmogus jums sako, kad va šitas, va, tai, va čia diagnozė tokia, mes to padarom ir viskas, viskas. Va yra prekia, kurį viską ištaisys. Štai, štai metodika, kurį viską tavo gyvenime išspręs. Ir svarbiausia, ta pati diagnozė visiems. Visiems. Suprantat? Kaip? Milijardai variacijų mūsų proto, sąmonės, formavimas per gyvenimą. Kiekvieną įvykį mes reaguojam skirtingai, unikaliai. Pasiteiga, mes galime pagal nosį, formą, kur mes ir taip toliau. Dabar, ar nedaryt to? Daryt, bet prisimink, ką aš sakiau. Tai yra pažinimas savęs. Ja? Suprantat? Yra tame tiesos. Nu, yra tikėtina, bet tai neatsakysi, neįspręs viską, nes būtų įsprendę, jau būtų visi kažkur, kur norėtų būti. Toliau, sekančia. Čia vat bus sąrašas, tai vat sakysime, kad labai irgi svarbu. Čia iš jis manipuliacijos ir jos, kiek keista, kad žmonės labai ant to nu, pasiduoda, ne? Aš atsakau, kodėl, nu, mes ir galbūt ir aš taip nu, darydavau anksčiau, gal dabar aš atsargesnis, patirties daugiau, bet esmė tokia, kodėl mes pasiduodam, nes pirmas dalykas, kada yra abstraktų, yra toks abstraktus pažadas, jisai neverčia mūsų nieko konkrečiai daryti. O tik tai emociškai mūsų pakelia. Pabandom dar pažaisti tokį žaidimą, ką mes girdim per TikTok, Instagram ir taip toliau. Jo? Tai yra pasiūlymai, kuriuos negalima nepaneigti, nepatvirtinti. Tu neatskleidi dėl savo potencialo. Tu nepakankamai tiksliai statyji savo tikslus. Tu nepakankamai tiki savimi, tau reikia tikėti savimi daugiau. Tu čia labai šitas top, švisiem tinka. Tu nepakankamai save myli. Tu nepakankamai savęs priėmi. Pas tave per daug negatyvo. Tu negyveni čia ir dabar. Ir pas tave nepakankamai fokuso, tu nepakankamai mėgi, pas tave per mažai energijos, reikia motivacijos, pas tave siela, pas tave mažai praeitų gyvenimo, pas tave socialus įgūdžiai silpni, tavo giminystės linija. Žvaigždės buvo to taip sudėlioti, kada tu gimėjai. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Kas keišiausia, žmonėm labai tai patinka. Kodėl? Nes tai yra būtent abstraktu. Ir tu savo gali pateisinti, kad dar tau nelaikas. Būt turtingu, pasirūpink pilnai savo šeimą, giminę, tėvais, būt sveikų, būt energingu. Dar nelaikas, dar ne. Suprantat? Dabar, jeigu kažkas iš jūsų žmogus, kuris nori norėti, čia yra didžiausias malonumas dabar gyventame. Vėl skrolinsiu, atsmėdėti, tokus ten skaityti, o, man insightas, wow, jie gausi, rašysiu, bet realiai nieko nevyksta. Realiai nieko nevyksta. Ir kadangi savykdos treneris, konsultantas, mokytojas, rašytojas, man aišku, aktualu jūsų rezultatas. Nu kam aš dabar, ašgi ne klounas, ašgi ten nerenku kažkokią tai auditorijos, kuriai bus linksma. Man įdomu, kad jūs pasiektume savo tikslų, kad jūsų gyvenime būtų rezultatas, kad jūs kontroliuotumėt, valdytumėt savo gyvenimą. Būtumėt savo gyvenimo vadovais, kaip gražiai skamba, ne? Nu, vis daugiau sugebėdami kažką daryti. Todėl, aišku, kalbu iš tokio konteksto. Jokio būdu tai neturi būti jums. Nežinau, taisyklė, dar kažkas. Čia jūsų pasirinkimas, bet tai dabar išgirdote visiškai kitokį rakursą. Ir jūs aiškiai dabar suvokėt, kad tai, dėl ko žmonės neturi gyvenime rezultato. Būtent dėl to. Pasakykit, kad ne taip. Laukiu iš jūsų komentarų. Ir aš kalbu galbūt su šypsena, bet jūs suprantate, kad kai jums tai daro, nu, jūs tą leidžiat, suprantat. Jūs galit prarasti labai daug metų ir dešimtmečių savo gyvenimo. O gali būti dar ir blogiau. Nusidėdenimas, degradavimas. Todėl tai yra rimtas dalykas. Taip, kalbėti man gal lengva, ten, sakykime, iš savo pozicijos, tą supratau, man čia taip linksma, bet iš tikrųjų, kodėl aš išinėjau laivą. Jūsgi niekam vėl nepatikt visiem tiem. nes kažką, gal mažiau bus klientų pusės, nežinau. Aš dėl to nepergyvenu. Ja, suprantat. Bet aš kalbūtų, kad aš manau, kad tai yra labai svarbu suprasti.
Taip jūs pagreitėsite. Taip nelengva save pakeisti, jeigu jūs gyvenate taip, žiūrėjote, skaitėte, vis dar čia dar reikia to, dar ano. Ok, yra rūpišiai, darbas, reikia išlaikyti kreditai, šeima, vaikai, aš suprantu, ne taip lengva pasikeisti. Ok, bet dabar jūs žinosit, kad ir eliminuosit iš savo gyvenimo kažkiek tų šiukšlių, kurios jūs išveda iš jūsų kelio. Tas kelias neiškus, bet neveda jūs nieko. Ir tai labai svarbu suprasti. Aš pradėjau nuo savęs, aš pradėjau suprasti tai. Man tai tapo šiukšliam. Tai yra nesąmonė man tapo. Nes tą negaliu pamatuoti, negaliu pritaikyti, reiškia, negaliu kontroliuoti, negaliu kontroliuoti, negaliu to auginti. Jūs žinote, ne, kas yra nepamatuotina, tą negali didinti, plėsti ir taip toliau. Akivaizdu, ne, kaip tap geriausių bėgikų, jeigu tu nematuoji savo rezultatą, nelygini su kitais bėgikais, niekaip. Tik bus taip, nu, aš prabėgau greit, aš kietas, bet neaišku, arba aš dar nepakankamai greitas, irgi nieko nesako. Bet sakau, čia reikia žinoti, kokio jūs esate. Jeigu pas jūs viduj, jūs taip suformuoti, kad jūsų gyvenimas jūs tenkina ir jūs nu, maloninat save naujom žiniom, viskas ok. Bet jeigu jūs netenkina jūsų gyvenimas, jūs alkani, jums pas jūs nepertiklius, pas jūs kažkokias tai baimės taip toliau, ir su jumis va tai vyksta, ką aš garsinu, visas raudonas vėliavėlės, kas vyksta, tai jūs turite visą tai ištrinti, uždaryti ir užblokuoti. Ir iš ko žinių, kurį jūs konkrečiai galite pritaikyti, kad kažkas konkrečiai kiekvieną dieną jūsų gyvenime keistųsi. Kitaip jūs prarasite daugybę į savo gyvenimo metų. Ir gal daugiau, kad, nu, jo nespėsit realizuoti savo svajonių ir taip toliau. Jūsų klausimai, studija. Virginija įrašas lygs. Nu, aš paprašiau, kad įdėtų į YouTube'ą. Facebook'e lygs. Lygs. Jūsų turėtų būti vienas klausimas dabar visų. Pabandykit, pataikyt, po to, ką aš papasakau. Šiaip ir aš tą pasakau mokymuose, tai yra bazinis dalykas, bet nu, ir viešai, aišku, kalbų nėra paslapčių tokių labai, tiesiog mokymai yra metodologijos. Kiekvienas dalykas integruoti save reikia. Mokymai koks skirtumas, kad tu turi pakeisti savo mąstymą. Mat, kiti nesupranta, jei pažiūriu mokymus kaip laivą, taip žiūriu, arba tėlę geriu, jeigu ne alų. O, fainai, fainai. Tai yra reikia, pat ką aš kalbu, ten žingsnis pa žingsniu, ten tiemos. Nu, nueikit, pažiūrėkit, tai dėk Viktorai, nežinau, ką nors, savygos ABC, santykių, verslas, viskas mėnesių, mėnesių mokymai. Ten yra tiemos, kiekvieną tiemą turi įeiti. Tai yra, tu turi patikėti ją, kad tai yra nauja tavo norma. Pokytis. Ir tada keisis jūsų gyvenimas. Varytis dabar. Va dabar va, pas tave veikia tas mąstymas. Mums dar valytis ir valytis nuo visų programų. Ko giliau, to sunkiau. Va čia yra, ką tau įdegė. Kad dar tu nepakankamai pasiruošęs, nepakankamai įsivalęs. Tai yra, dėl to tu neturi rezultatų. O reikia pasakyti savo, aš jau viską žinau. Ir pradėti daryti tą, ką tu galvoji darytum, kai įsivalysi ir pasiruoši. Jau dabar šeina, vat, nu, eiti ir padaryti. Vat, rytoj pirmanis, eiti ir padaryti. Ir jau eigoje, kai tau kažkas nepavyks, tu ieškosi žinių, realiai pritaikyti. O dabar, aš šimu padaryti tavo klausimą, nu, kaip pavyzdį, ne? Visiems atsakyti. O dabar yra taip, man nereikia priminėti rytoj jokių sprendimų, nes aš dar nepankankamai ten įsivalęs ir taip toliau. Faktas, kad mums dirbs su savimi visą gyvenimą. Taip, 100%. Ir ką? Tai dėl to aš neturiu būti laimingas, turėti daug laiko, turėti gerų pajamų, gerų santykių, nežinau, daryti, ką aš noriu. Dabar dėl to, kad aš turiu programą, mes 8 milijardai žmonių turi programą visokio še viduj. 8 milijardai žmonių. Bet kažkodėl 8 milijardai žmonių, ten tarkim 10 tūkstančių yra top, turėdami tokias pačias programas. Suprantate? Taigi, jūsų klausimas būtų dabar turėtų po viso to mano monologo, kadangi neturiu atgal. O tai ką daryti, Vigelio? Ką daryti, jeigu taip yra? Ką daryti? Tai daryti tą, ką aš darau. Aš radęs tokį nu, instrumentą, kurį dalinosi, bet jūs turite sužinoti, aiškinti, stebėti tą strategiją žmonių dėmesio, kurie yra ten, kur jūs norėtumėt būti. Ir tada konkrečiai žiūrėti, ką jie darė ir dėl ko. Svizduokit, kai yra tai toli nuo giminystės programa,
Astrologija, chiromantija, kaip tai toli nuo, suprantat, kai jūs turite ieškoti, surasti žmonių, kurie yra tenai, kur jūs norit būti ir konkrečiai žiūrėti, ką jie darė, kodėl darė, kaip mąstė. An kiek tai įmanoma, suprantat? An kiek tai toli dar kartą nuo ko aš pasakiau. Ir an kiek paprasta. Ir pakeliui kitas žmogus kažką darė rizikingo ir jums tampa baisu ir jūs sakote, tai yra neįtikėtina, tada dirbti su savimi ir valytis nuo kažko viduje tam, kad padaryti tai. O Vytas parašė, ką daryti, jo mokytis pas Evgeniją. Nu, vienas iš variantų. Nebūtinas, bet, nu, garantuotas rezultatas ir kitoks mąstymas. Tai. Draugai, okei. Okay. Kaip visada. Nepaliksim jūsų čia taip. Kam įdomu sužinoti apie mokymus, apie mane, ką aš galiu duoti, kokie mokymai yra, parašykite noriu ir su jumis susisieks, parašys per Messengerį arba, nežinau, dėkit Google nuorodą, kur palik kontaktus ir palikit. Kontaktus jums paskambins, paklaus, ką jūs norit pasiekti, kokie pas jūs tikslai, kokia jūs dabar situacija esate, ar mes galime padėti. Ar mes galime padėti. Viskas. Raimonda parašė, dašilo. Nu, aš tikiuosi, jo, šiek tiek, kažkiek praveriau jums, jo, kitokį požiūrį, kad pasirodo nereikia nieko atitolinti, atidėti, klausyti tų, kurie nėra pasiekę, ką aš noriu, nėra ten, kur aš noriu būti, jie negali nuvesti. Bet jie labai gudrauja visi, ne? Jie sako, nu, mano pašaukimas, pavyzdžiui, ten. Tik taip, nu, kalbėti jums tai, ką mane išmokino. Iš vis, o pavyzdžiui, mane kaip Evgenijų žinot, ne, kad aš į keturis universitetus sustojau, visus sėkmingai po metų mečiau, nes nemačiau prasmės. Žinot, kas man yra diplomas? Leidimas kažką daryti. Man leidimo nereikia. Man nereikia leidimo sukurti universitetą savo, man nereikia leidimo parašyti knygas. Manęs nieko neklausia, man neįdomu. Kodėl? Nes šitos programos pas mane nėra. Čia pas mane nėra blokų. O pas daugumą žmonių yra. Ir jis sako, aš negaliu daryti, kol mane leido. O pateisina tai, kad aš ten gausiu kažkokių žinių. Ok, nu dar porą klausimų baigim, nes aš manau, taip susakiau, ką norėjau. Taip. Vytautai, ačiū. Edita rašo, būtent kas ieško, tas randa ir pasiekia savo tikslus. Nu, ok, taip. Rytis sako, pasimetimas pastaruoju metu. Reikia aplinkos žmonių, kurie žino, ką daro, kur eina. Taip, Rita rašo, Lensis visada gali padėti, taip, mes bendruomenė, mes galim tikrai padėti, mes tokie patys, besikeičiantis, taip, ok. Agnė, o ką daryti, kai tam tikrose srityse nežinai, ko nori? Nieko nedaryti. Žiūrėkit, čia labai gili tema, aš gal atskirai kažkada praversiu. Esmė tokia. Visos motyvacijos, visos išorinės motyvacijos, visi įsipareigojimai, tai yra didžiulė trauma žmogui, nes jis eina prieš save. Ir visi mano mokymai pagrįsti suprasti save, kiek įmanoma. Čia yra, aš duodu metodikas, kur jūs dirbate ir save vis daugiau atskleidžiate. Ką reiškia? Mes turime prie to, kad mes darytume tik tai, kas mums geriausia tinka, tai yra mus motyvuoja. Jo? Agne, yra tavo gyvenime tikrai nemažai to, ką tu darai ir prisipildai energijos. O yra to, ką tu darai ir pas tave netinki. Va, tai buvo paprastas testas. Suprantat, ne? Bet daryti, ne poilsiaut, ne gert vyną, o veikti. Ne? Tai va čia ir yra kelias, ne? Metodika, kaip galime save atskleisti. Todėl nereikia savęs versti. Žmonės sako, ten tarkim, ten aš turiu uždirbti pinigų, viskas, einu, aha, kur priėmė, ten ir dirbu. Gerai, laikinai, bet vis tiek turi ieškoti ten, kur tu. Ne? Nu, realizuoji save, sakyti. Taip, okei, okay, draugai, kas norit, parašykit noriu. Ačiū už jūsų dėmesį, su jumis buvo Evgenijus. Nelabai tokia maloni tema, nes gaunasi, kad čia turi kritikuoti, ką jūs tikrai niekada negirdėjote YouTube, bet aš manau, kad tai tikrai padės daugeliu kaip sakyt, susifokusuoti ir, kaip pasakyti, susikoreguoti savo savijautą, savęs, savo kelią ir būti atsargesniu. Taip, dar vienas. Virginija. Viskas. Klausimą atsakysiu gal kitą laiką. Ačiū, draugai. Aš lėkiu. Ačiū už jūsų dėmesį. Tikiuosi, jums patiko. Su jumis buvo Evgenijus. Iki.